Platus pasirinkimas, šiuolaikiškos technologijos, aukšta kokybė ir patikimumas. Pripučiami baseinai.lt. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itaka pasaulis gražus. Laidoje matysite romantizmo perliukas vidurio Lietuvoje, Daukšegirės dvaras, kelionė po Prienų kraštą, pacų palikimas ir kitos istorijos dovanos. Sveiki, su jumis sveikinasi laida Lietuvos dvarai ir aš jos vedėja Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien kviečiu keliauti į Prienų kraštą, kurį garsino didikai pacai. Būtent ši giminė labai stipriai prisidėjo prie LDK, o vėliau ir prie abiejų tautų respublikos klestėjimo. 17 amžiaus antroje pusėje Lietuvoje buvo pacų giminės klestėjimo epocha. Čia jie pastatė Versalio rūmams nenusileidžiančius pacų rūmus bei baroko gulbę Jiezno bažnyčią. Tad apie viską iš eilės. Pacai buvo viena įtakingiausių ir turtingiausių giminių visoje Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje, valdžiusi daugiausiai pietines valstybės žemes. Manoma, kad būtent Jiezną kaip rezidencijos vietą jie pasirinko dėl patogios strateginės padėties. Miestelis buvo šalia pagrindinių kelių, vedančių į Vilnių, Kauną bei Gardiną, šalia ir Dailus ežeras. Tikrai nenuostabu, kad čia kūrėsi didikai, nes tokioje gražioje vietoje, manau, ne vienas norėtų turėti savo rūmus. Aš irgi norėčiau. Pacų rūmai Jiezne iškilo per patį giminės klestėjimo piką 17 amžiuje, kai Jiezno miestelį nupirko Lietuvos didysis iždininkas Steponas Pacas. Iki mūsų dienų dėja neišlikę rūmai augo bei klestėjo iki pat 19 amžiaus ir šiandien netgi vadinami vienais didingiausių rūmų Lietuvos istorijoje. Pacų rūmai buvo išties įspūdingo dydžio. Juose buvo 12 salių, 52 kambariai ir 365 langai. Būtent tiek metuose yra mėnesių, savaičių ir dienų. Labai gaila, kad šiandien mes negalime pamatyti šių rūmų, yra išlikę vos keletas pastatų, vienas tokių yra už mano nugaros. Rūmų kompleksą sudarė 7 korpusai, vienas triaukštis pastatas su bokštais centre ir 6 dviaukščiai pastatai šonuose. Viskas supo didžiulis parkas su tvenkiniais bei kaskadomis, veikė oranžerija ir koplyčia. Rūmų vidų puošė retas ir prabangus tam metui marmuras, garsių meistrų freskos, baldai iš visos Europos, prašmatnus auksuoti veidrodžiai. Nors pacų rūmų ir nėra išlikę, tačiau ši didikų statyta bažnyčia rodo, kad šis miestelis buvo tikrai labai ypatingas. Jiezno bažnyčią pastatė Kristupas Pacas, įpareigotas tai padaryti savo tėvo Stepono Paco testamentu. Kas domisi pacų istorija, turbūt žino, kad bažnyčioms pacai skyrė ypatingą dėmesį. Jie pastatė ir Vilniaus Petro ir Povilo bažnyčią ar Pažaislio vienuolyną Kaune. Jiezno bažnyčia taip pat sužavi savo didybę, barokinio interjero prabanga ir talentingų meistrų piešyba. Išlikusi yra autentiška kripta, kurioje seniau ilsėjusi pacų palaikai. Pasakojama, kad požemiai ši kripta jungiasi su šalia buvusiu pacų dvaru. Visai netrukus bus sukurtas pacų kelio turistinis maršrutas, kuris vingiuos nuo Lenkijos iki Prienų, iki Jiezno. Keliaudami šiuo maršrutu galėsite pasiekti ir Vilnių, kur Petro Povilo bažnyčioje visai po slenksčiu yra palaidotas Mykolas Kazimieras Pacas. Pacų ženklų jau galima surasti ir čia, Jiezne, būtent čia yra pacų suoliukas su batais. Suoliukas yra atlošas, yra papuoštas pacų lelyje, na, o čia šalia yra batai, kuriuos tikrai yra labai įdomu pasimatuoti, nes juk kiekvienas bent truputėlį norėtumėt pabūti didiko batuose. Ši kompozicija – viena dalis iš bendrai Lenkijos ir Lietuvos įgyvendinamo projekto pacų giminės paveldas, kaip bendros turizmo plėtros abipus sienos pagrindas. Projektas įgyvendintas pagal Interreg VA Lietuvos ir Lenkijos bendradarbiavimo per sieną programą.
jaučiuosi tokiai vaikystėje į mamos, net ne į mamos, turbūt į tėčio batus įlipusi labiau. Kaipgi atsitiko, kad tokių įspūdingų rūmų neliko beveik nė pėdsako? Jų lemtis gana tradicinė Lietuvos dvarų istorijoje, nes siejama su 1831 metų sukilimu, kuri intensyviai rėmė ir netgi jam vadovavo tuometinis dvaro savininkas Liudvikas Mykolas Pacas. Rusijos valdžiai sukilimą nuslopinus, dvarininkas buvo priverstas bėgti į užsienį, o dvaras buvo konfiskuotas. Tinkamai neprižiūrimi, 1837 metais rūmai sudegė, tačiau Jieznas niekada nepamiršo savo didikiškos istorijos. Na, o dabar keliaujame į vos už 20 minučių esantį Prienų miestą, kuris didžiuojasi kiekvieną atvykstantį žmogų pasitinkančių Kęstučio paminklų. Tokia didžiojo Kęstučio skulptūra vienintelė Lietuvoje. Tarpukariu statytas paminklas sovietmečiu nugriautas ir atstatytas sąjūdžio metais. Ir nors Kęstutis Prienuose pilies ko gero neturėjo, įspūdinga pilis čia išdygo kiek vėliau, 17 amžiuje. Ar žinojate, kad 17 amžiuje Prienuose stovėjo Gotarto Vilhelmo Butlerio statyta pilis? Nors pilies šiandien jau nebėra, tačiau istorija vis dar gyva. Gotardas Vilhelmas Butleris buvo grafas kilęs iš Airijos. Tapęs Prienų seniūnu, per 15 metų jis padarė itin daug. Pastatė pilį, ant Nemuno kranto įkūrė įspūdingus sodus, gėlynus ir parkus. Netoliese atidarė mokyklą vargšams. Išlikę keliautojų užrašai liudyje, kad tokios gražios pilies kaip Prienų nebuvo matyti nuo Kauno iki pat Gardino. Pilies aukštis esą buvęs 80 metrų, po žeme net 3 aukštai. Deja, bet 1701 metais pilį nuniokojo švedų kariuomenė, nepalikdama jos nė pėdsako. Beje, vėliau pilies vietoje buvęs dar vienas barokinis dvaras, tačiau metams bėgant nunykęs. Šiandien ir pilies ir dvaro istorija mena tik 20 amžiuje šalimais pastatytas dailus malūnas. Nors Gotardo Butlerio Prienų pilies jau nebėra, tačiau atvykę čia prie šio stendo, jūs galite pamėginti labiau įsivaizduoti, kaip ši pilis atrodė. Šiandien iš šalia piliavietės įsikūrusi Revonos parką ir toliau plūsta žmonės. Paklausite, kodėl? Ogi dėl stebuklingų galių turinčio šaltinio vandens. Vietiniai kalba, jog šis į saulę tekantis vanduo gydo ne tik nuo dedervinės, bet esą ir nuo labai rimtų lygų, o sveikuosius tiesiog atjaunina. Atsigaivinę šaltinio vandeniu, tęskime kelionę po Prienų kraštą. Paskutinė stotelė šiandien – Veiveriai, kur taip pat neapsieita be didikų. Bene didžiausia įtaka čia padarė Juozapas Godlevskis, grafas, kuris valdė žemes nuo Veiverių iki pat Kauno ir aplinkui įkūrė net 3 dvarus. Ir nors Veiveriuose dvaro jis neturėjo, tačiau pastatė ne ką mažiau prašmatnę pašto stotį bei bažnyčią. Šiuo metu esame šalia ypatingo pastato, kuris primena klasicizmo stiliaus didikų dvarą, tačiau iš tikrųjų čia yra 19 amžiuje pastatyta arklių pašto stotis. Pro šią stotį ėjo pašto kelias, jungęs Sankt Peterburgą ir Varšuvą. Tuo metu itin svarbus bei intensyvus matės ir ne vienos valstybės vadovų delegacija. Kelionė šiuo lauko akmenimis grįstu keliu būdavosi ilga ir varginanti, todėl šalia kelio statytos arklių keitimo stotis. Veiverių stotį sudarė pašto rūmai, arklidės ir vežiminė. Visą parą stotyje budėjo darbuotojai, kurie sutikdavo vežikus. Stotyje buvo teikiama ir apsauga kroviniams, poilsis bei maistas. Be to, čia visuomet buvo paruošta 18 aukščiausios klasės žirgų bei pašto karietų. Atsiradus Varšuvos Peterburgo geležinkelio linijai, pašto stotis prarado savo svarbą ir 1866 metais buvo uždaryta. Įdomu ir tai, kad uždarius šią pašto stotį 1866 metais čia buvo įkurta pirmoji mokytojų seminarija. Mokytojų seminarija per 5 veiklos dešimtmečius išleido per 1000 absolventų. Seminarijoje be rimtų mokslų buvo privaloma išmokti groti bent smuiku, muzikuoti orkestre. Garsiausi absolventai – tapytojas Antanas Žmuidzinavičius, operos solistas Antanas Kučingis, vienas iš teatro pradininkų Petras Kubertavičius, tarpukario politikai, diplomatai.
Šiandien čia veikia Veiverių Antano Kučingio meno mokykla ir Veiverių biblioteka. Šis kraštas yra garsus ne vien didikais dvarais ir pilimis, bet ir kitomis iškiliomis asmenybėmis. Viena jų – Veiverių parapijos klebonas Kazimieras Skučas. Kazimiero Skučo garbei pavadintas ir vienintelis Europoje Veiveriuose esantis Rimorystės muziejus. Muziejaus ekspozicijoje sukaupta nemažai žirgo pakinktų, skambalų, balnų, yra bričkų, važių, karietų, bažnytinių rogių, Rimoriaus darbų įrankių. Taip pat iš užmaršties prikeltas Kazimiero Skučo propaguotas, Lietuvoje beveik išnykęs, pakinktų dirbėjų amatas. Prieš kelis metus ekspozicija perkelta į naujas patalpas. Projektą finansavo Kazimiero Skučo giminaitė, gyvenanti Amerikoje, bet neprarandanti ryšio su gimine Milda Skučaitė Napjus. Na, o dabar viena iš šių karietų keliaukime į taip pat Prienų rajone esantį Daukšiagirės dvarą. Šiuo metu esu šalia Daukšiagirės dvaro, kuris buvo pastatytas 19 amžiuje. Šį dvarą kūrė šviesus ir išsilavinę dvarininkai. Čia tarpukariu rinkdavosi visa tikra Lietuvos politinė grietinėlė. Čia vykdavo įvairiausi pobūviai, kortavimo vakarai, bet visa tai nesustojo ir dabar. Dvare ir toliau vyksta gyvenimas, čia vyksta įvairiausios šventės, tad kviečiu kartu su manimi iš arčiau susipažinti su šiuo dvaru ir pagalvoti, gal ir jūs norite čia atvykti. Daukšiagirės dvarą 19 amžiuje pastatė trys žydų tautybės broliai – Dovydas, Sijus ir Meinoras Frenkeliai. Pirmoji dvarininku tapo jauniausiasis brolis Dovydas, kuris rūpindamasis ekonominė nauda šalia įsteigė ir spirito varyklą. Šis pirmasis Daukšiagirės savininkas dvarą valdė beveik 40 metų. Po to dvaras keitė kelis savininkus. Kartais dvaro istorija būdavo tarpu, kai dvaras būdavo prarandamas už skolas. Kitais momentais buvo, kai dvaras buvo parduotamas aukcione. Tai pakankamai yra įvairiapusiška ir spalvinga dvaro istorija. Dvaras klestėjo labiausiai tarpukario laikais, kai dvarą įsigijo žinomas žmogus, tai buvo Lietuvos Respublikos finansų ministerijos prekybos departamento direktorius Jonas Norkaitis. Tai būtent jis dirbo Antano Smetonos vyriausybėje ir čia jau įsikūrė kartu su šeima ir vykdavo dirbti į laikinąją sostinę Kauną. Jonas Norkaitis dvarą siekė paversti pavyzdiniu ūkiu. Dvaro teritorijoje pastatė daug naujų pastatų, pirko modernias ūkio mašinas, noriai apmokydavo valstiečius, sodą ir gėlynus puoselėjo pati dvarininko žmona Elena Norkaitinė. Tai Jono Norkaičio metais būtent dvaras tapo kaip aukštų valdininkų susitikimų vieta. Iš laikinosios sostinės Kauno jie atvykdavo čia pas Joną Norkaitį, savaitgaliais, ypatingai Joninės švesdavo. Daukšiagirės dvarą valdžiusių šeimų atminimas dvare saugomas ypatingu būdu. Kiekvienai asmenybei skirtas atskiras jos vardo kambarys. Dabar esame Kazės Kudirkienės kambarį. Ir kuo jis yra ypatingas, kuo ypatinga ta istorija? Tai 1928 metais vyko aukcionas, kurio metu buvo parduodamas šis dvaras. Aukcione varžėsi du pirkėjai, tai Kazė Kudirkienė ir jaunas, ambicingas, aukštas pareigas užimantis valdininkas Jonas Norkaitis. Yra rašytiniai prisiminimai, kur nurodyta, jog Jonas Norkaitis labai paniekinamai žiūrėjo į aukciono varžovę, vadino Murzė Boba dvaro nenupirks ir atgrįžusi mergaitė, koks čia man varžovas šitam aukcione. Bet jis labai klydo, nes aukcioną laimėjo būtent Kazė Kudirkienė. Jonas Norkaitis vis tiek puoselėjo mintį, koks gražus jam tas dvaras ir norėjo įgyti kažkokiu būdu tą dvarą. Ir taip sutapo, jog jisai pamilo Kazės Kudirkienės dukterį. Va, prašau, prisišnekėjo. Taip. Tuomet po pusmečio jis grįžo į Daukšiagirės dvarą jau su ketinimais prašyti dukters rankos. Kazė Kudirkienė, matydama, jog ir jos dukra nebejinga Jonui Norkaičiu, sutiko su prislypomis ir kaip kraitį jaunai šeimai padovanojo Daukšiagirės dvarą.
O dabar keliaukime į Sofijos Smetoninės kambarį. Su dvaru jį buvo susijusi net dviejomis linijomis. Pradžioje, kaip viešnia pas savo dvarą valdžiusi brolį Romaną Chodakauską, o savininkams pasikeitus, kaip viešnia pas Antano Smetonos politinį bendražygį Joną Norkaitį. Sėdami dvaro kambarius su istorija, panaudojame tam tikras istorinės detales, kurių ieškojame pirkti antikvariatuose. Tai šiuo atveju Sofijos Smetonienės įvaizdžiui papildyti yra panaudota šventinė rankinė, o Antano Smetonos įvaizdžiui skrybėlė. Na, o šitas kambarys yra kokio vardu? Šitas kambarys pavadintas Ūselių vardu, tai esamo dvaro savininko, mano tėčio, Petro Ūselio vardu. Kambaryje esam pasikabinę mūsų šeimos relikvijas, tai mano senelių portretas, prosenelių portretas ir išsaugota prosenelės spinta. Tai dvarą tėtis įsigijo 2002 metais, būtent buvo dvaro įsigijimo aukcionas paskelbtas ir varžėsi du pirkėjai. Jisai pasiūlė aukštesnę kainą ir dvarą įsigijo, bet dėl ko jis tai padarė, tai tiesiog be jokių komercinių tikslų. Važiavo kažkurią dieną keliu pro Pakuonį, pamatė benykstantį apleistą dvaro pastatą ir tiesiog užėjo noras tą paveldą istorijos atkelti, prikelti naujam gyvenimui. Pokariu dvare veikė mokykla, vėliau kolūkio administracija, buvo įrengti butai, tad iki mūsų laikų dvaro viduje autentikos išliko labai mažai. Nepaisant to, naujieji dvaro šeimininkai pasistengė kiek įmanoma atkurti pirminį dvaro išplanavimą. Tai čia yra irgi išlikusi autentiška siena. Taip, šiame palėpės kambaryje matosi išlikusi siena fachverko tipo. Nes būtent žydai Frenkeliai, statydami šitą dvarą, samdė vokiečių meistrus, kad padaryti tokio tipo sieną. Čia matote išlikusią autentišką interjero detalę, būtent šitas arkos formos įėjimo į vestibulį duris. Tai pačios duris yra restauruotos ir restauratoriai tiesiog vykdydami tą savo darbą, sluoksnis po sluoksnį nuiminėdami dažus, konstatavo, kad duris yra dažytos alumi. Alumi? Taip, tai iš tiesų jos buvo autentiškai rudos spalvos, bet kurdami šviesų dvaro interjerą, duris vis tik perdažėm naujai šviesiai, bet pagal šių durų formą, pagal jų apvadų formą yra pagamintos visos kitos dvaro duris. Kai kuriuose kambariuose ir išskirtinis dėmesys net kiekvienai autentiškai dvare rastai plytai. Šalia buvo pastatytas plytų gamybos fabrikas. Ir tas plytas vietoje gamino, kol plyta būdavo, kaip sakyt, karšta ir nesukepusi, tai per kažkurias plytas pasivaikščiojo katinėliai, per kažkurias galbūt vilkšuniai. Oho, čia jau tokia didelė pėda. Taip, o čia turime plytą, kur matyt neturėjo popieriaus lapo, kur surašyti dienas arba plytas, tai skaičiavo tiesiog braukiant brūkšnelius plytoje. Čia yra senieji pastato aukštų planai, kur matosi tas tikrasis autentiškas išplanavimas. Ir turime teritorijos planą sudarytą 1956 metais, kur matosi dvaro pastatas ir akmenimis grįsta paradinė aikštė. Tai kaip ką tik rodžiau senosiuose dvaro brėžiniuose, čia esame toje atkurtoje akmenimis grįstoje aikštėje. Akmenskaldys, kurių kaip profesijos Lietuvoje yra likę vos keletą žmonių, dvi vasaras dirbo, kad atkurti akmeninį grindinį. O dabar čia vyksta šitoje aikštėje net ir vestuvių ceremonijos. Tai, aikštė puošia mūsų iš Anglijos dvaro atvežta fontanos kultūra. Ir atvyksta iš Prienų metrikacijos skyriaus ceremonmeisteris, kuris gali sutuokti Lietuvos Respublikos vardų, paskelbti vyrų ir žmona, jaunavedžius čia, Daukšegrės dvaro teritorijoje. Aš tai tikrai rekomenduosiu visiems, jeigu dar nesusiplanavote, tai važiuokite čia. Jeigu kas nors iš mano draugų tuoksis, aš tikrai norėčiau, kad jie čia tuoktųsi, nes dabar yra beprotiškai gražu, yra kažkoks labai geras jausmas čia tokia, nežinau, pati ta atmosfera yra, gal dėl to, kad šeimininkai yra labai geri, nežinau. Gal dėl to, kad dvaras yra istorizmo stiliaus su romantizmo ir neogotikos elementais, tai pačiam dvaro fasadė yra daug puošybos, sakykime, širdelės formos, keturlapio dobilo simboliai. Keturlapį dobilą būtent dvaro statytojai Frenkeliai panaudojo dvaro architektūroje. Kiekvienas dobilo lapelis turi skirtingą reikšmę, tai meilė, viltis, tikėjimo, sėkmė. Tai yra tos vertybės, kurias tikimės, kad kiekvienas svečias išsineš savo širdise pabuvojęs mūsų dvare.
Pabaigai keliaukime į dvaro rūsį, kur vyksta viena smagiausių dvaro atrakcijų. Nors dvaras yra privatus, jo šeimininkai mielai tveria dvaro duris asmeniniams šventėms, įvairiems visuomenės renginiams ar grupinėms ekskursijoms. Šiuo metu esame dvaro rūsiuose. Architektūriniu požiūriu tai yra pati vertingiausia dvaro dalis, nes tai yra skliautinis rūsys, kurį pakankamai sudėtinga yra pastatyti. O dabar čia kas vyksta tame rūsyje? Dabar rūsiuose vyksta tiek fotosesijos jaunavedžių ar švenčių metu, tiek edukacijos dalis būtent vyksta rūsiuose, kai degustuojame mėgstamiausią tarpukario laikais gėrimą, tai krupniką. Aha, o kaip vyksta tas degustacijos? Krupnikas pats kaip gėrimas yra ruošiamas mūsų pačių. Mano vyras jį gamina pagal senovišką receptą. Jis yra, galima pavadinti, verdamas, nes krupnikas, tas pavadinimas yra kilęs nuo kruopų. Panašiai kaip kruopos košė yra verdama, taip ir krupnikas yra verdamas į stiprų alkoholį, dedant medų ir labai labai daug kvapniųjų prieskonių, pipirų, cinamono, gvazdikėlių ir taip toliau. Tai jis yra geriamas pašildytas iki 50 laipsnių ir būtent šitam tokiam gudžiam galbūt rūsyje patiekus tą šiltą, saldų alkoholinį gėrimą nepalieka nei vieno vėjingo. Štai tokia turtinga kelionė po Prienų kraštą. Šios vietos yra ypatingos ne tik dėl čia esančių Nemuno vingių, bet ir dėl įvairiausių gražiausių slėnių. Tad kviečiu jūs atvykti į Prienų kraštą ir susipažinti su juo iš arčiau. Taip pat kviečiu kitą savaitgalį su manimi keliauti į dar vieną dvarą. Iki! Pasaulis gražus. Sibet, lošimo automatai. Sibet, lažybos. Sibet, ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Platus pasirinkimas, šiuolaikiškos technologijos, aukšta kokybė ir patikimumas. Pripučiami baseinai.lt